O dabar suskaičiuosiu nuo 10 iki 1. Tavo kūnas darosi sunkus. 10. 9. Tavo galva labai sunki. 8. Kaklas, pečiai, rankos taip pat labai sunkios. 7. Ir krūtinė darosi sunki. 6. Tu grimzdi vis gilyn ir gilyn. Visiškai atsipalaiduoji. 5. Tavo pilvas darosi labai sunkus. 4. Klubai, dubens kaulai irgi labai sunkus. 3. Nuo galvos iki kojų. Visas kūnas sunkus. 2. Ir kelienai darosi sunkus. 1. Pėdos taip pat labai sunkios. O dabar suskaičiuosiu nuo 3 iki 1. Ir tu eisi susijungti su savo pasąmonė. Trys. Du. Vienas. Kas tave spaudžia energetiškai? Kas atakuoja naktį? Duok dabar šviesos smūgį atgal visiems. Nusiėmė visus kevalus. Užmestas skraistės, nutieškiai juodą skylę, nusisiurbi, išsivalai, prasikratai. Spindulius tokius duodi, šotus duodi iš visur. Ką sakai? Galva dar tokia sunki, šiek tiek lengviau, bet dar sunki. Gerai, žiūrim, kas tada ant galvos atsisėdęs, kas kanalą uždengė, kas maišą uždėjo. Ar raištį užspaudė, ar žiedą, ar į kanalą kokios tešlos, smalos pripylė. Pažiūrėjai, kas tą sunkumą sudaro. 3, 2, 1. Viską dabar siurbeliuoji, trauki pompom ten siurbliais. Viską nuo savo galvos trauki ir meti.
Ką ten pastebi, Renat? Kas ant galvos atsisėdęs? Nėra kokio aštunkojo, dar ko nors? Ar per informaciją kažkokia atėjo? Ar kažką bandys skanuoti, nuskaityti? Ir tave užatakavo. Man tokie katilai tokie eina įdomu. Nei juodi, nei violetiniai. O tie ratilai dabar yra kieno? Čia ratilai priklauso tavo eteriniai erdvėjai būti tie ratilai? Ar tuos ratilus kažkas siunčia iš kitur? Per širdies čakrą leidi savo meilės energijos spindulį ir skenuoji, ar tie ratilai tavo, ar juos šitau kažkas primeta? 3, 2, 1. Atrodo, kad mama. Tai tu dabar čia taip dažnis keli? Pradžia būti, žinokit, labai ryškus. Dabar violetinė spalva labai stipriai. Tokia banguoja. Ką su tais ratilais gali padaryti? Tu gali numušti kažkokias tai įsiveržimus į tavo lauką, apsaugą pasidaryti. Ką tie ratilai gali tau padėti? Informaciją skaityti. Ta, informaciją skaityti. Ok, gerai. Aha. Dabar per visas čakras duok smūgius, saulės tokius spindulius, šotus. Per visas čakras, nuo pirmos iki viršų galvė. Kaip kamšis tokius. Tukš, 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 tukš. Visus tuos atmuši kamšis. Tiesiog suakumuliuoji šviesą, šauni per pirmą čakrą. Akumuliuoji šviesą per antrą čakrą. Akumuliuoji šviesą, išspjauni per pilvo čakrą. Ir su rankom paskui išrenki, sutvarkai iš čakrą. O kažką įsijau iš tos trečios čakros, kūrybinės. Labai gerai. Jo, valiuko. Iš širdies taip pat išvaly. Visus filtrus nusim, visas malas, dervas, svetimų žmonių mintis, balastą iš aplinkos, viso to informacinio lauko, nuo kompiuterio, visur nutraukė nuo Renatos tą visą tokį tinklą balastinį, 3, 2, 1 ir atsilaisvini palengvėjį. Milijoną kartų. Ir pasididini save. Išplėti dažnius. Plėtiesi. Kaip sakai? Padarei? Pavyko pasididinti. Pavyko pasididinti, gerai. Dabar ar galva dar spaudžia to? Ne, nesvarumo būsenoje. Gerai. Dabar tada žiūrim, Renata. Tu dabar eini, tu su savim susikonektinusi, tu pasidarai 2 Renatos, išsiskaidai. Tu paimi ir išsiskaidai, vieną Renatą miega naktį, o kitą Renatą dabar stebėtoje stebi. 3, 2, 1. Kas vyksta nakties metu? Taip, kokius žiūronus naktinius įsidedi savo akinius specialius ir kontroliuoji visą savo erdvę. Kas naktį prie tavęs lenda ir atakuoja? 3, 2, 1. Kažkoks nedidelis, kaip skraidantis objektas. Skraidantis objektas? Taip. Aha, gerai, iš kur jisai atskrenda, gerai, tą objektą sustabdai, jį padidini, jis nedidelis mažas, dabar jį tu padidini. Kas ten tam objektą gyvena, kas ten skraido su juo, 3, 2, 1, kokie dalyviai?
Ar pilkiai, ar naudoja dažnius, ką jie ten daro? Kažkokie vabžiai. Vabžiai? Aha. Nei žiogai, aš nelabai suprantu, bet akis tokios pailgos. Vabžiai. Koks jų DNR? Kas jų tie mantidai gal? Vabžiai. Taip, taip. Mantidai, ne? Mantidai lenda, žinok, prie neuronų, prie galvos tinklo. Ką jie daro? Šalmą va tą deda. Aha, matai kokie gudrus. Gerai. Kiekvieną tą... aš bandžiau naktį nusimušinėti, gal galvos skausmą nusėmiau labai greitai, bet gal tikriausiai, gal gražino, gal aš neįsivaizduoju. Nes į kiekvieną šlangelę visi mano plaukai sukišti. Pala, į kiekvieną šlangelę, kaip suprasi, kokią šlangelę? Šalma su daug šlangelių. Ai, šalma su daug šlangelių ir į kiekvieną tą šlangelę įkišti tavo plaukelį. Nu tai jie sakau, neuronus įėjimą. Jie neuronus skaito. Gerai, kitas šalmas dabar veikia. Kaip jie pajungia tą veiksmingumą? Ką jie daro su tą neuronais 301? Informaciją įmą, aš nelabai suprantu, ar tai dažnius leidžia, ar informaciją įmą. Informaciją įmą, gerai. Kur dabar ta informacija keliauja? Pažiūrėk jų kompiuterius, jų toj lėkštėje, įeini tą lėkštę. Dabar liepia jiems rodyti visur, kur atėjo tavo informacija, tavo energija, kur atėjo. Kur jie užkodavo? Tiesi kompiuterį. Tiesi kompiuterį. Ką tada jie daro su tavo tą informacija ir energija? Jie naudoja savo technologiją ar jie kažkur kam kitam? Programavimui. A, jie programuoja. Ką jie programuoja? Jie programuoja kitas kosminės būtybės ar tave programuoja? Ir mane, ir kitus. Ir kitus, gerai. Kaip jie programuoja? Kokia jie dabar programa? Kokia nauja programa yra, kad žmonija jie instaliuoja? 3, 2, 1. Apie kainą šitą programą? Dirbtinį intelektą apie kainą? Apie naujas sistemas visas? Pirmas žodis buvo pajungimas, bet nesupratau. Į kokią sistemą jungėja? Į kokią sistemą? Į naują CBDC sistemą, į naują kontrolę sistemą, kontroliuos visą žmoniją. Į kokią sistemą? Kontrolę visuotinę. Visuotinę sistemą per ką kontroliuos? Per finansinę pusę ar per PSO? Ar per sveikatos pusę? Per kurią pusę? Per čipus, per skiepus, per ką? 301. Ar per banką kontroliuos visus? Nu, man atina dar kitaip atina dažniai. Mhm. Ok. Kas čia per dažniai? Ką su tais dažniais nori pasiekti? Kontroliuos mūsų prabudimą, kontroliuos, kad mes nesibūdintumėm. Ką kontroliuos jie dabar? Kad mes paklūstumėm? Ar kvantinius kažkokius kompiuterius sistemas jungs? Ką čia jungs? 301. Tu labai gerai eini šaunuolė, Renata. Skaityk visą informaciją. Nusėmė visus filtrus. Žinokit, prabudimas, čia prabudimas. Tikrai per... mes kažką sujudinam, žinokit, labai stipriai iš tikrųjų čia. Vai, kaip gerai. Aš nežinau, ar čia mes su kristalas ar su kažko, nes aš sakau, mes šviečiam. Gerai. Gerai, jiems vadinasi nepalankus tas mūsų prabudimas, tai čia aišku, faktas. Mes ardom jų struktūrą. Ir mes tada jungiam savo tinklą, savo struktūrą, darom, supranti, prabūdusių kosminių būtybių. Ir žinokit, jie viens, bet taip pat įrodo, kad iš tikrųjų, kad čia ne vien man, žinokit, tos atakos tokios per neuronus, jie rodo, kad vėl mes, jeigu savo
Ir vėl rodo, kad labai veikia stipriai kristalai mūsų viduje. Lygiai okay. taip pat tas susijungimo švieselės, ar ne, tos tokius neuronus, ar ne, mes jeigu, kad ir va, tie telepatai bendravo, mes jau einam į vieną informacinį lauką. Teisingai, šaunuolė, Renata, taip. Ir visi dalinamės, net nejusdami tą informaciją, ar ne, ir vieni kitiem uždegam tą švieselės. Net nekalbėdami, mes galim net nekalbėti, taip. Bet mes esame tam pačiam laukia teisingai, labai taip. Gerai šaunuolė. Ir jie iš karto mato tos užsidegimus, tos visus mato ir iš tikrųjų automatiškai jie paleidžia tas šlangelės iš savo. Nu, jie vėl tą juodą darbą daro. Čia jie tik tokį va paprastą darbelį daro. Mes galim juos labai greit nusimušti, bet reikia stebėti, nes labai greitai vėl pakeičia strategiją. Mhm. Taip. Ir ypač nakties metu. Nu, tai čia taip, jie tik tai nakties metu ir darbuojasi, nesupranti. Žiūrėk, nakties metu, tai čia labai gerai pastudijuosim, nakties metu jie jungia tą sapno mūsų erdvę, kad mes besapnuodami, besiklaidžiodami tuose sapnuose, sapnų erdvėje, tas budrumas šiek tiek jisai, supranti, dienos metu mes būnam atsimerkę irgi nebūdrus, nes mes susifokusavę į išorinį pasaulį, mes išsiblaškę. O nakties metu mes susifokusavę į sapną, nes tenai vėl atsidirbam, nu kažką darom. Ir vėl tas budrumas neveikia. Va dėl to jie ir puola nakties metu, deda šaunus. Tai visiems dabar telepatam suspaudė šitą informaciją. Visiems telepatam, ir mūsų grupės telepatam, ir viso žemės telepatam, ir rusam telepatam, nu ir visi, kas telepatiją, švarę telepatiją tvarko, daro. Visiems nusinti šitos signalus dabar, kad nusimtų visi tuos šalmus, šlangutės, viską nukaltumėm. Nukalam dabar jų sistemą. 3, 2, 1. Ir visus to žiogus su jų technologija, visą šitą armiją šitų žiogų mantidų į juodą skylę važiuoja. Visą virtinę koloniją varo į juodą skylę. 3, 2, 1, nes mes su badzukom dabar juos varom kiekvienas iš savo lauko. Pusprogdienau. Labai gerai šaunuolė. Puikiai. Juodą skylę užkvėjau. Užklijuok, taip, ten jau daug skilių daug yra, tai mes galim kitą atidaryti, šitą tegu virškinasi. Va, taip. Dabar pasižiūrim tą mūsų kristalą, vėl kristalinę struktūrą, vat pasirenata tą kristalo struktūrą, kaip jinai dėliojasi. Kaip tas, žinai, nu, čia jų pripiešta buvo padaryta ten tas... ta aplinkui tas visas toksai kristalas nupieštas, kad žmogeliukas yra viduj, o kristalas iš išorės. Nu, ten tokia grubi struktūra. Trys dimensijai. Žinai? Kaip tas metatronas. Nu, tokia kristalinė, tokia trikampis sudėti, atverstas trikampis, nuleistas trikampis iš visų pusių. Gaunas tokia figūra. O tu dabar žiūrėk tą tikrąją prigimtinę savo kristalo struktūrą. Vis tave visai turi būti tenai, supranti, sakralinė geometrija. Šitą sakralinę geometriją aplink save ištiesi dabar, 3, 2, 1. Ištrauki tą savo visą tikrą į tinklą. Sąmonė tau jį turi parodyti, kaip jį naudoti. Jų labai daug, jie labai gražus, jie labai žižaruojantys. Jis galima užsikloti visą kūną. Labai gerai šaunuoja. Taip, nes tai yra protekcija, apsauga. Taip, dar stipriau nei veidrodžiai veiktų. Taip. Tai va dabar šitą kristalinę struktūrą pastudijuo, kuri įtraukia ten viskas eina ir mūsų meridianai, ir visi subtilieji kūnai, ir va tas pagrindinis eterinis kūnas, tie eteriniai visi kūnai. Per visą tavo siluetą, per visus subtiliuosius didžiuosius kūnus, ten kilometrais, kurie tęsias, visur dedi tą kristalinę struktūrą, tą visą tinklą savo. Taip dabar barikaduoji save, kad niekas tavęs negali pramušti, prakalti, atakuoti, lyst.
tokia ten aukšta. O, žinokit, koks jis visas toksai kaip audeklas, jis yra labai labai tankus ir to kristaliukų visokių rūšių, skirtingų formų, skirtingų dydžių. Ir jis tas toks jausmas būtų kaip didžiulis audeklas, labai gražios sidabrinės spalvos, ar ne, ir jis visas nusėtas kristalais, visas. Labai gerai. Toks sutankintas ir toks, oi, labai gražu. Mozaika, kaip gaunas ten, kad niekas prakalo. Labai gerai. Čia yra tavo krištolinė forma, tavo kūnų. Supranti? Nes mes nešiuojam tą kristalo tą memoriją. Mes persitvarkom dabar iš senų tų kūnų, va taip kaip dabar buvom, su tom senom energijom ir tais visais elektromagnetiniais laukais. Ir dabar mes galim jau perimti šitą krištolinę savo formą, skirtingą. Ta jau atgyvenusi ta visa. Tai jau gali updeitinti savo sistemą. Jie labai įdomės visom čakom, su visais meridianais, tokie neurosistema visur ir viską pajungia. Taip, tokie įdomus, tokie, nemoku pasakyti, tokie nelaideliai, ne tokie. Ten tokia sistema, tenai visur, kaip kad neuronų rezginis visur vaginėt. Ten energijos vaikšto, po to visą tinklą vaikšto energijos. Taip, jie nestovi vietoje, jie vaikšto, taip. Jau čia ta yra subliminal, jau ta yra, supranti, čia ta energija, tai yra dieviškoji dalelė mūsų, kuri varinėja tenai, supranti, kaip sprogimas ten vyksta ir varinėja, jinai po visur, jinai ten yra, nu ten, nu kosmosas ten yra. Iš tikrųjų ir toks jausmas kūnai, kad atrodo viskas, bet jau tau nieko nereikia. Nu va, čia kažkokie tai vargšai atskrydo, susako kažkokį šalmukų nupezusi. Lėkštučiai kažkaip padylusiai. Bandžiau aš nusiimti, sakau, galvos skausmą aš labai greit nusiėmiau, nes aš taip išmokau taip sąmoningai sapnuoti, kad kas trukdo, aš tiesiog kas nemano viską išvarau. Labai gerai šaunuolė. Bet tas momentas vat, užkliuvo, kad grįžo atgal, kad kažko neužbaigiau tikriausiai. Nu va, kažko neužbaigiai taip. Ar dar yra kažkas pas Renatą giliai pasitikėjimo trūkumas savo jėgom galim? Kur dar yra knybžda, dar koks demoniukas sėdi, kuris pasakoja 3-1. Kas dar yra, koks kabliukas, koks dar brudelis sėdi? Kas juokiasi? Juokiasi? Ir kuris čia juokiasi taip smarkiai? Kuris yra? Nesirodo. Aha, yra mentaliai jisai, ar yra širdį? Greičiausia mentalė gali būti. Mentalė, taip. Nu va. Mentalo visus dabar sluoksnius atidarai kaip girlianą save. Įsiskaidai, sakyk, nesvarbu, nesirodai, aš vis tiek tave atrasiu. Išskaidai save kaip girlianą, visą mentalinį irgi kūną išskaidai ir pažiūri, kur jisai, kokioj nišoj pasislėpęs, kokioj kišenį, kokioj juostoj, nes tu esi multidimensionalinė būtybė 3-1. Viską perskanuoji, skanerį užsidedi. Aš jau matau, žinokit, bet laksto, jisai laksto. Užfryzim. Aha, užfryzim. Stop. Viskas užsifryzim. Aha, mažas drežiukas toksai. Nu, tas drežiukas turi kokį kontraktą, jisai čia senas drežiukas šitos reinkarnacijos ar praeisių reinkarnacijų? Praeisiu. Aha. Ir ką jis ten bizino, kokias emocijas kelia Renatai, kokiam emocijom jis yra susijęs, prie kokių emocijų jis yra prisikabinęs. Kiekvienas demonas turi savo tam tikrą emociją. Kol mes tos emocijos nesutvarkom, tol jisai ten sėdi. Arba sugrįžta. Išmetam ir sugrįžtam, nes su emocija nesutvarkim. Kokia emocija pas Renatą? Va. O tas jautrumas dabar žiūrė. Jautrumas tai yra tavo prigimtinis, tai yra gerai. Bet kai filtras, kai virusas žemės paliečia tavo jautrumą, jis iškreipia jį. Jis erzinantį jautrumą padaro. Tai tu dabar atstatyk tą jautrumą 3-1. Išimk virusinį versiją,
kur tavo jautrumą išerzino ir tą jautrumą palik tik tai skanavimui, supratimui, praskanavimui, pažiūrėjimui, bet kai reikia, tu už save pastovi kaip pantera. Jokio jautrumo nebelieka pas Renatą. Tada tik tai šviesos karys įsijungia su kardu. Supranti, kaip reikia balansuoti? Jautrumą palieki skanavimui, kosminiams reikalams. O čia žemė su virusiniais slibinais reikia kitai. Jautrumą padėti, žinai, į skrinėlę. Kapuosim griežtai. Balansą tą atras. Nesvarbu, kad tu galvoji, ai, aš čia, žinai, krištolinė. Aš tokia gerietė, ne, krištolinės traukiasi kardus, tolka tą, irgi kai reikia. Žinai, už šviesą ir už tiesą jos. Bet balansė, nes jos turi būti susibalansavusios, kad galėtum panaudoti šviesos ginklą. Tai va. Turiu ir aš tą kardą. Va, matai. Tai va. Tai dabar tas jautrumas, kuris bizina ir kuris tą demoniuką laikė, tu dabar jį su šviesa išlydai, transformuoji tą energiją. Ir kur ta emocija jautrumo buvo susikaupus? Širdutį ar pilve? Kur? 3-1. Pilve. Iškrapštom iš ten, nes jau jam viskas. Baigėsi sėdėjimo garantija, galiojimas baigėsi. Iškrapštom. Oi, negaliu. Čia jūs kokie stebuklingi darotės, kokie, žinok, hipnozės pradedat man daryti, čia man, žinok, Holivudas. Nu, ištrauk dabar iš pilvo. Visą ką jautrą. Su šviesa, su viniokį ir transformuo. Kuris susisuko toksai, oi. Kas toksai buvo, susisuko? Su kuris? Aha, užsisuko. Taip. Bet čia balto šviesos, viskas gerai. O, labai gerai. Pertransformuok, paleisk. Ir Renata yra visiškai rami. Supranti, tas jautrumas kartais neleidžia priimti gerai to vat atsakymo, neleidžia sprendimo priimti kažką iš išeities, išeit, nes per daug didelis jautrumas prarandi budrumą, nes tu tik tai įsijautrini, žinai, o budrumas tada dingsta. Tai vat visada reikia labai taip, nu, vat, žinai, kaip akmuo, žinok, mes turim būti šiek tiek su tom savotom emocijom. Žinau, dabar ką, to man dar juos mane pradėjo spaudėti, tam kažkas irgi yra tikriausiai. Žiūrėk dabar iš nugaros pusės, a ne? Gerai, eini ir žiūri juosmenį, kas ten lenda, kas ten diržus juosia, Renatai, kas ten... Diržas pilkiai. Pilkiai, gerai. O kada tą diržą jie uždėjo? Jie uždėjo dabar, ar jie uždėjo senai, nuo vaikystės, kada jie čia dėliuo tą diržą, 3-1? Nesenai. Neseniai? Nesenai. Koks įvyko įvykis, kad Renata nepastebėjo, kaip pilkiai prisertino ir uždėjo diržą. Kas įvyko, kažką kėlė, kažką darė, kažkur buvai, sportavai. Kada jie čia įkalė tą diržą, 3-1? Tada, kai traumą, apturėjau traumą. Kelionės metu, lygioje vietoje po vandeniu buvau po banga nuversta ir į akmenį, o degikaulį atsitrenkiau. Och tu, matai kaip. Gerai, dabar einam tą traumą, pažiūrim, kas ten sudalyvavo. Užsidedi vėl tokius akinius, kur viskas skanuoji. Tu dabar žiūrėk. Įvyko įvykis fiziniai plotmiai, o dabar Renata skanuoja eterinę plotmę. Kas įvyko toj bangoj, toj jūroj, tam akmenį, kas tave pastūmė, kas čia suorganizavo, 3-1. Ir ką įstatė tada? Ta diržą ar dar ką nors įstatė, o degikulį? Plokštelė yra ir tas diržas. Išimk plokštelį ir išimk diržą. O kas pastūmė? Reptai sudalyvavo ar čia pilki dalyvavo? Reptai. Reptai, ne? Reptai.
O kas užsakymą davė Renatai padaryti šitą incidentą, atsitikimą? Iš kur užsakymas atėjo? Kieno mintis, kieno energija suvaikščiojo? Kas pasiuntė, kas nužiūrėjo tave, kas palinkėjo kažko blogo, iš kur ateina šitos mintis 3-2-1. Savininkas visada yra šitų energijų. Per ką atėjo? Kad iš išorės tai suprantu, bet per ką man ateina žodis demonas, bet ar mano ar ne, negaliu suprasti. Ar kažkoks žmogus pavydėjo, tu kur čia buvai atostogos, ar kažkas pasiuntė, ar kažkas kažko palinkėjo. Va to žmogus, kuris tau negerą emociją pasiuntė, jis kaip duoda įsakymą, supranti, nes jis atšėt, žinai. Ir viskas, ir jo interferentai kimba į darbą, ir ant Renatos šoka. Vat kas pasiunčia tau negatyvų dažnį? Koks žmogus? Kokia būtybė? Koks asmo? 3-2-1. Žinau, kad vyro mama. Nu va, matai? Su ko neįspręsti santykiai? Ko jinai nori iš tavęs? Nes jinai vieną kartą pasiuntė pas jūs ir kitą kartą. Supranti, apie ką jinai kalba? Vat matai, kokia telepatija yra stebuklingas dalykas. Tu atseki visą šitą rebusą, visą šitą, kaip pasakant, labirintą, ir tu supranti, iš kur parėjo šita energija, va šitas įvykis, iš kur parėjo. Vyro motina. Kuo dabar vyro motina šėlsta ant tavęs vidui? Kas jai netenkina? Dėl bažnyčios, dėl religijos, dėl... Negali. Oi, negatsiprašau. Aš esu pasakiusi, kad nelyskit prie mūsų, nežegnokit ir sakau, jeigu jis tik žegnosit, žinokit, jums viskas grįžt atgal. Būna rango. Tai priebėjau, pasakėjai, davatkai, tai žinai, kaip čia suregatai, tai ir uodegikaulis susikalė. Ai, negaliu. Oi, tu čia duodi. Galėjau susiprasti. Va, net nepagalvojimą, tai ištrinė demoniukai, kad, nu, žinai, netakuotum jos, tai dabar žiūrė. Dabar tam demonui davatkai tai. Supranti, tas, kuris davatka verčia tavo ošvenę taip mąstyti. Jinai pati yra apgauta kaip siela su ta religija ir užmigdyta. Pirmiausia, nuplėšėm jiem filtrus jai. Duok dabar su šviesa, filtrus nuo akių. Nuo pakaušio, dukt. Skalpa nukali tenai tą jos tą. Prikakota bažnyčios tų demonų, tos dervos. Ir dabar tas demonas, kuris tau išlindo iš pradžio, tai čia yra jos demonas, kuris bendradarbiavo su reptais ir su pilkis. Va, matai, kokia komanda susirinko? Kad tau įvykdytų vat, šitą vat, problemą, paskui su juo asmeniu. Aha, kenčia dabar Renata, jei juo asmenį skauda, dar ir užpakalį susikalė. Kaip ir aš nudribau vieną kartą. Kai man burts pradėjo daryti, žinai, arabai, ašgi ant laiptų įsitėsiu 6 mėnesių, negalėjau sėdėti ant užpakalio. Įsivaizduo, kaip jie veikia. Supranti, tai čia buvo 17 metų atgal, aš nežinojau, kad burtai egzistuoja, aš galvoju, kad čia šiaip sau, žinai, nuo laiptų nusivarčiau, nešdama vandenį, plaunu laiptus medinius ir kodėl aš jį nusivartau. Ir man reikėjo ten ir ostepato ir viską atstatyti tą odegikulį, nes jis nesulūžo, bet užlinko. O skausmas buvo, nu, aš praradau sąmonę tenai ant laiptų. Tai tu įsivaizduo, kaip vat jie suorganizuoja šitą vat visą variantą. Tu gali pagalvoti? Kaip juodos energijos sustumdo įvykių grandinėlį. Vat mes dabar analizuojame loj įvykių grandinėlę. Nuo kas ką pasiuntė, kokią mintį ir kas tau paskui atsilytko pasiekmes. Tu supranti, kokia yra kieta telepatija. Šaunuolė Renata. Tai va. Meti tą demoną, duodi smūgį, šviesos smūgį tai uošvenį ir į širdį, ir į pakaušį į viršų, ir duodi šitam egregorui. Dabar egregorą apkapoji, nes ne uošvenė kalta, o visų demonų, kurie ją naudoja kaip manipuliacijos įrankį. Tai va, duodi visiems į kaulus, kad mišių čia jie neužsakinėtų tau. Va, ta ir daro, žinokis, slapta, va čia baisiausia. Siaubas kažkoks, va siaubas, supranti? Kam tos mišios man reikalingos tie ritualai? Kiek yra mišių padaryta vat, ant tau, ant tavęs ir ant tavo vyro? Vat, koks skaičius yra mišių užsakytų kontraktų? 3-2-1. Koks skaičius? Nėra skaičius labai daug. Jos nuolat daromas. Veiktus. Nu, bet problema, ne? Fanatiški dalykai. Taip.
problema. Dabar gerai, visus dabar anuliuoji su šviesa, sudegini visas šitas mišės tau skirtas ir tavo vyrui. Ir dabar mes pasižiūrim mišių energiją. Ką tau blokuoja dabar? Tu visiškai atsijungi nuo jausmų, nepyks ant tos uošvienės. Tu dabar tik skanuoji, energiją mes skanuojam. Ką mišių šitas ritualas stabdo Renatai, kurią gyvenimo sritį blokuoja? 3, 2, 1. Kūrybinė. Nu, va, prašau. Bamba pilvo, ne? Nu va, prašom, okei. Okay. Dabar tu nukapoji ten viską. Kas užblokuoja ten kūrybinės, susijusio su mišiom, šitą kerti, šitą šlangą, kerti šitą energiją, suvinioji šitą energiją ir duodi juodą skylę. 3, 2, 1. Va čia šviesos kariai taip darbuojasi. Ei, kokie juoduliai. Ponio, dabar supratai, iš kur ateina visos mūsų problemos? Taip. Va, šaunuolytė. Kuo daugiau tokių žmonių bus, kurie valosi save, tuo bus šviesesnė žmonijos ateitis. Nes dabar sėdim liūne bažnytiniam. Supranti, gyvens. Negaliu patikėti. Aha. Sakyt. Aš kiekvieną su savo tais darbai, žinokit, jos nori, nenori traukia, nes aš pati jaučiu šiek tiek va, tą pokytį nieko nesakant ir taip. Aplinkiniams, nes keičiasi, keičiasi ir vyras keičiasi, ir aplinka keičiasi jie. Patruputį, patruputį, aha. Taip, čia ne tokie ekstremistai šviesos kariai, kaip mes, žinai, bet jie irgi įgeina. Nes jų siela, jų vidus, tai jaučia, kur yra šviesa. Juk suprantėmės, vat kai nagrėjom su kita mergaitė, vat labai fainiai Gabrielė, Elfė, pranagrinėjom vakar, kada čia. Juk mes ta prieša, jis yra nematomas. Supranti? Mes jo nematom. Va čia ir baisiausias dalykas mums kosmė būtybėm, kad mus veikia per energijas, kurių mes nematom. Mus paveikia per... Taip. A, šaunuolė. Taip, taip. Nes mus faktiškai supakavo ir mes nugarmėjom vos nesupranti destrukciją ir žmonijos išnaikinimą vien dėl to, kad mes tokie buki pasidarėm. Nu, aišku, matrica visa, aišku, sistema visa, ir dar desidėjo ir religijos, ir gurų, ir medicinos, ir viskas, viskas, viską padarė mums, o kur mes esam? Burtai, Egiptijos burtai, Vatikano burtai, tai šitgi burts ant burto. Per tūkstantmečius aš kalbu. Čia ne vienas sluoksnis užsidėjo šešioris reinkarnacijos. Per tūkstantmečius. O ką kalbėti apie metalus, apie vakciną? Nu ką tu čia, čia ko tik tai nėra? Tai va. Tai vat mūsų reikalas dabar save išsivalyti, išsigryninti. Vat kaip tas krištolas kalnų, grynas. Be dūmo, neaptaštas. Tik disciplina. Reikia šaunuolė, taip. Netingėti, sakiau, eiti treniruotis, atsirasti kursiokus, kas veda mane, aš tave vesiu, kas veda mane vėl, aš tave vesiu, dalintis. Nesupranti, va taip jūs išlavinsit tą savo lauką, kaip kokį va, nu kaip į sporto salę eini, raumenis lavinė, o čia mes raminam pasąmonę. Tada pasąmonė pasidaro ne tik šustra eterinė erdvė, bet ir fiziniai jau plotmiai. Ir tada jinai ir kitas būtybės būdina, nes visi mes jaučiam šviesą. Nu, tas, kai jau ten pardavęs sielą velnių, tai ten jau iš Vatikano popiežius nenorė, kad jis tada šviesą pamatytų, jam ten jau viskas. Uch, tu blema. Ten daug kraujo. Kai tik Vatikaną liečiu, man toj gerlą kapuoja, nenori, kad aš kalbėčiau. Tai va, mėlui, supranti, vat, ir uderė čia yra mūsų didelė problema. Va tau užblokavo kūrybinę čakrą. Tai dabar sakai, kiek yra juodulių. Tai dabar Renata surenka tos juodulius. Su sieteliu, su filtru, su kuo nori, su sugertuku. Renki ir valai uošvienės padarytas mišes. Ir kitų žmonių, kurių tu nežinai, gal kas tau, kitas dar daro mišes tau. Nu. Išmeti į juodą skylę. 3, 2, 1. Iš karto pripildau auksinės spalvos. Labai gerai. Oi, ir man kristalai padeda. Nu, kaip fainai. Kaip varpeliai.
Labai gerai. Taip, ir jiegi nori šviesos, jiegi nori alsuoti, kvepuoti, laisvės, aukštų vibracijų, jiegi nori, jiegi pavargo irgi būti tamsoje. Kaip ir mes pavargom nuo šito, pažiūrėk, kas aplinkui dedas, mesgi pavargom nuo šitos tamsos. Mes norim eiti šviesą, dėl ko mes tengiamės dirbam, einam telepatiją, tam, kad mes norim eiti tą šviesą. Dabar vyra pasikėjęs, vargšas nuo savo mamytės, kad tenai gauna. O ką jam užblokuoja krikštas, krikštas, kad pasakiau. Prieš tai buvo hipnozė irgi su krikštu. Nu, matai, bažnyčia kaip lenda šiandien. Ką vyrui tavo blokuoja šitos mišios 3-2-1? Nuskanuok jį. Kur jam žmogeliui trukdo? Mišios. Kokia energija? Bet pas irgi stuburas, žinokit, yra apjuostas. Stuburas užjuostas, ne? Taip. Aha, o kas tenai, kokias, kas tenai? Žiedas, didžiulis, didžiulis žiedas. Žiedas netgi, tai čia jau reptai, žinok, pažiūrėk, kas jau užmoja, ar reptai, ar demonai, kas jam čia tą žiedą užvarė? Na, žinokit, demonai. Demonai, nu va, demonai, aha, gerai. Tu taip nupjauni tą žiedą su šviesos lazeriu, nu, atitrauki ir meti. 3-2-1. Mhm. Ir dar žiūrėk, ką jam blokuoja. Mhm. Manęs jis taip nusisukęs ir aš tik nugarą matau. Nu, jaučiu, nematau, bet jaučiu nugarą. Vyras nusisukęs, o kodėl? Nu, taip, nusisukęs kažkaip. Aha. Gerai, atsuk, pažiūrėk, gal demonas yra, kuris nenori žiūrėti, kad nuskanuotum 3-1. Atsuk vyrą į priekį dabar, ko jis ten nusisukė žmogelis. Sakyk, atsisuk dabar į mane, pažiūrėk. Skenuoji, dabar nusiemi viską nuo akių visus filtrus, iš širdies spindulį išleidi ir praskanuoji vyro visą atvaizdą, 3-2-1 visą tirnikų. Gerklėje kažkaip dar užkabinta yra. Negali išsireikšti, nepasitikė savim, negali, kas jam yra. Kas ten kemša gerklė jau? Nuimk visus kamščius. Visas energijas užblokuotas. Burbulus, bumbulus, raiščius, antkaklis, viską. Nuimi nuo gerklės, 3-1. Ką tik atrasi gyvatės, viską traukia. Aha, va, gyvatės pasakė, ir gyvatės. Traukia gyvatės. Šia irgi demonų darbas, žinau. Matai, su tokia mamaitė, žinai, kuri tenai, kad, nu, pakalykė. Važnytinė, tai įsivaizduok, ką vaikui pridėta. Dabar jisai vaikas, kadangi tokia mamaitė Vilnių apsėsta, tai jisai nusiema nuo mamos visas programas važnytinės. Viską jis nutraukia, sudegina su šviesa. Nusiema viską, kas ką mama uždeda Vilnių pagalbą. Viską jis plėšia. Jis pas ir plėšia, žinok. Labai gerai, nu tai faktas, siela nenorigi. Siela to nenori. Sakau, mes turim nematomą priešą. Nematomas priešas, vat yra, matai, tos būtybės, subtiliosios būtybės. Be kosmiškumo, jos tiesiog yra tik tai parazitinės, kuri interferuoja ir valgo mūsų energiją. Vampyrai, siurbelės. O jis kaip išvesėjo, išvesėjo, taip šypsena atsiranda. Nu va, žmogelis pavargęs gino šitos tamsos visos, visų šitų supranti. Na jau, aš visų apsaugoti negaliu. Taip, taip, mes dabar turim save, žinok, mėloji, dabar mes negalime apsaugoti. Į telepatiją nuėję taip, telepatija yra tam, kad išsivalytum savo visus šeimos narius. Taip, bet kai tu kiekvieną dieną turi būti budrus, tai tu tik tai save saugai. Nu, dar uždedi greitai ten tą apsaugą, daugiau visą energiją turi kaupti per save. Tu turi nešiu tą savo burbulą, tą savo apsaugą, būti budrus, kad tavęs nekapotų. Ir tu stiprinti turi tą savo lauką, kad jisai storėtų, stiprėtų, nepalauštų, tą emocijas išdirbti. Tai čia didelis darbas, negali dėl, už kitus dirbti. Kiti turi irgi savo patys dirbti. Tai va. Telepatijoje mes galim padėti. Duoti tam tikrą, vat, nuimti sluoksnius tokius, vat, demoninius mišių, vat, tas, nuimti, vat, visas kraistės jam, jis pats nusiplėšė, tu jam pasakai, jis pats dirba, nusiplėšė. Supranti? Ir anuliuojam su šviesa viską jam. Mhm.
O bobutė, bobulytė dabar, mamaitė, įdedi tokią kolbą, kaip jie užmauni tokią kolbą ir dabar pajungi toj kolbą, skaičiukus tokius. Patį aukščiausią dažnį, cypė, žviegė, tėtė, demonai, dabar tu pasijuoksi dabar. Varyk dabar jai, dabar tau mišios, supranti? Dabar aš darau tą, mano mišės iš to, suprantis, togi mūsų šaltinio absoliuto. Dabar aš paduodu absoliuto šviesos. Visiems, jūs taip prie manęs lindo, demonai, užsiprašyt, gauna dabar atgal, 3-1. Dedi kolbą tą ir davai absoliuto šviesą ten. Šlangą įkiši ir duodi, žinau, visą. Oi, ten, aš žinau, reikia cipė. Ten kaip skalbimo mašinai vyksta. Taip, egzorcizmas, ką aš tau sakau. Taip. O ką tu galvoji čia? Juokai su mum. Šviesos karys, žinok, yra galingesnis už tamsumą. Sako, užtat nejudinkit šviesos, nebizinkit. Užtat jie turi viską apglaistyt mus, uždūminti, kad mes nematytumėm. Supranti, nes kai mes iš tikrųjų pamatom, tada būna jau rimti reikalai. Šviesos karys turi būti tvirtas. Žino, ką daro. Sio, duodi ir centrifugą varą, ne pas babulytė. Ai, negaliu. Pamatysiu aš vienėlą, apsvaigusią visą. Labai gerai. Duok tenai ir tada paengi tokią slangą, žinai, nusirbi visus tuos demonus ir vėl iš nuo kelk dažnius. Vėl nusirbi tą visą srautą, žinai, kuris iš jos kūnų tenai išeina, žinai, jie išsitaško iš išorės, nes jau ten degini ir jiem nėra kur eit, nes kolba yra, laiko juos, jie negali pabėgti. Ir juos per slangą nusilbi, mes jau visus tuos instrumentus žinom. Jie niekur neturi išsilakstyti, neduok jiem išbėgti. Mišės man daro, dabar aš jums mišės darau. Sio, su šviesa. 3-2-1. Ar patinka tau telepatija, Renata? Labai. Labai. Man šiandien tai jo. Nesinori grįžti, žinokit, į realybę. Nesinori grįžti į realybę, nu. Viskas nusiramino, žinokit, nusiramino tokia suklebęs, tas kūnas pasidarė, bet pildau šviesos, tegau. Taip, šviesos ir meilės. Nu, mamy, dabar žiūrėk, tiek išvarginta demonų tubui. Imk tos meilės dabar, apsikabink tą meilę ir sėdėk. Prisimink, kokia tu esi kosminė būtybė, be demonų akinių. Nuimk visus jai akinius, visas bažnytėlas, visas šlangas, visa manipulacija nuo mentalo. Ant mentalo uždėk dabar geltoną kepurę, žinai, iš absoliuto, numeksta. Ir tegu sėdi su kanalu. Ir tegu žiūri į žvaigždutės. Ne į kryžiukus. Oi, negaliu. Kryžius reikėtų sudegyti jų tiek daug namuose. Dėgi tos kryžius. Bet tu įsivaizduoji, žmonės patys savo prisidirba nesąmonį, nu? Nu, tu gali pagalvoti, va, ant kiek mes durni esam. Įtikėjom į kryžį, supranti, ir pakabintą, supranti, sužalotą, pašautą žvėrį. Ne, nu, siaubas kažkoks tai, siaubas. Šokie tai kanibalai, kanibaliniai procesai. Ai, negali. Oi. Man žinokit, atėna, kad nuo 2-4 nakties žmogus turėtų labai labai savi didžiulės apsaugas mintimis atiduoti, nes tas laikas nuo 2-4 yra tas, kai viskas atliekama idėjai darbai. Aš atsibundu, būtent, nes jie ten per programuojamus, jie dirba su mūsų pasąmonėm, jie krauna mūsų programas, teisingai šaunuolė. Supranti? Taip. Ten jau tas, žinai, momentas, kada dirbate juodėjai su mūsų pasąmonėm. O mes pasinėrė į savo sapną varganą tenai, vėjam, kažkas mūsų vėja, dar demonai irgi vėja tenai. Supranti, kovojam su demonais per sapnus. Supranti, visas balaganas. Vat kaip, vat koks gyvenimėlis, užburtas ratas žiurkėno. Esam šitam kalėjime. Tai va, dabar keliam visą pasąmonę ir visą tą burbuliukus, visiems žinias, tas apie tą bažnyčią rodik, apie tas mišės, visiems rodik, kas, koks blogis tai yra. Ir kaip mūsų kosminės būtybės užblokuoja mūsų šviesą, uždaro jie mūsų šviesą. Čia mes nei šviesą einam, čia mums uždaro šviesą, šitie supranti? Labai daug už galvų susijėmusių žmonių. Nu, va, labai gerai, labai pagaliau pamatau.
Gerai, Renatėlė, o dabar žiūrėk, dabar va taip, va, tavo vyrukas eina ilsėti žmogelis, regeneruoti, babulytė ten meilės kėdėje sėdi, savo irgi žvaigždutę stebi, o dabar mes einam tokių biški rimtesnių dar dalykų pažiūrėti, kas dedas Lietuvoj. Tu nuskaitysi tik informaciją. Ši čia žiūrėk, kas dabar, nes jau paskutinės tas savaitės labai smarkiai pompuoja tą karo agregorą. Mes irgi valėm su mergaitėm ir dar eisim valyti ir žiūrėsim ir taip toliau. Kas vat pompuoja dar ant Lietuvos šitą tokį stumą karo egregorį, tos ziliunkos ir taip toliau. Vat ką gali tu nuskaityti per savo pasąmonę, 3-2-1. Aš čia tokių, kurie jau, žinai, šustriau mato, aš jau paklausiu visada tokią informaciją. Ką gali nuskaityti? Kas čia, kas ką provokuoja? Ko nori išprovokuoti Lietuvoj mus? Jėgos tos tamsiosios. Man pirmiausia tai ateina, kad magija, burtai, debesis juodus dedant Lietuvos. Aha, būrė vėl, ne? Aha, būrė. Ne vien Lietuva, žinokit, pakabintas visas Pabaltijas. Viena tokia didelė marška. Gerai, mėloji, dabar tu į burtus nelendi, nes gerai, nereikia mums čia. Aš tik noriu sužinot, kad iš kurios vietos ateina burtai, kas būrė? Iš kokios šalies vyksta būrimas. Tada mes su rimtom telepatėm nueisim, biš pakratysim. Bet aš noriu, kad tu vat nuskaitytum informaciją dėl tavo išprusimo dabar telepatijoje. 3-2-1. Kad išmoktum skaityti, per kur ateina burtai, iš kokios šalies. Man kas iš karto įsimėta Izraelis, bet nežinau, ar vien Izraelis. Aha, gerai. Izraelis, Ukraina, pažiūrėk, ar nebūrė. Yra Ukraina. Nes man Ukraina. Ir Lietuvoj, Ukraina ir Lietuvoj yra. Žemaitija pakrapštyt reikia. Žemaitija, ne, būrė. Aha, o tai ko jie čia taip nukvako, kad būrti reikia tokios nesamnės? Prognozuotis tokius vat, baisius įvykius, kodėl jie čia taip nukvako? Ten ne patys žemaičiai, žinokit, ten ne patys, ten yra jau tų žydelių. Žydalkos ten susirinkusios taip. Būrė. Ir jie traukia šitą masę visai Lietuvą. Tu zarazos. Taip. Supratau. Ne. Nu, vat sakau, įsileistų į savo statinę va, deguto šaukštą. Įdėki statinę medaus, taigi šakės. Nu. Truko tik mums dabar žydelių Lietuvoj. Ir da jų burtų. Vat. Yra, žinokit, ten kažkas statosi. Taip, aš jau supratau, ten Telšios kažkur irgi mačiau, aha, tas labai jau, tas meras, Sindakas jau ten jau labai toksai pasižydavinės, aha. Nu, ant savo. Ne vien Telšios, žinokit, kažkur tai dar yra, kažkur tai dar, kur, ne, kur mažai žmonių yra dar. Ten jau būriuojas, ane, žydai, įsivaizduoji. Siaubas šitie kraugeriai, šitie žudikai, ne, šitie vaikų kastruotojai, nu, siaubas šitie iškrypėliai. Kas yra, tikrai ten yra žmonių magijos. Nu ką reikės man dabar, reikės iš naujų telepatų grupės, reikės rinkti stipriausius, kas magiai išrišinėja. Nu ką, eisim sportuoti tada, va čia bus pamokėlės fainės. Prasidės įdomumas telepatijos kursuose. Bet didžiausias, žinokis, rautas, iš tikrųjų Ukraina didžiausias rautas yra va dabar va labai juodom tokiom. Įsivaizduoja, ne? Po žemėm raskalinėm, žinokit, eina, tiesiog, aš nežinau, ne kaip šiukšlės, ne kaip smala. Tokia, nu, tai jau tas vien Zelenskis atvažiavimas, supranti, jau čia jau tau signalas. Fiziniai plotmiai duoda signalą, kas eterniai ir dviejai vyksta, įsivaizduoja. Nu. Bet ten, sakau, yra pajungta dar daugiau, žinokit, netikės, ten yra tokių galingų magų pajungta. Aha. Oi, kokie ten. Tai vienu žodžiu, Izraelis varo, ne? Izraelis su žydai, žydų magija eina vadinas. Aha, ruskių ukrainiečių tą magiją, nes ruskiai nori mus panaudoti kaip lėlę pri Baltiką per atakuoti ruskiną. Nu, supranti, jie kaip čia daro, čia jų strategija durnių tau. Nu. Bet žinokia, dar labai stipriai tas pats yra ir aš nežinau, stipriau ar už mus, dar stipriau ar Latvija ar Estija, tiesiog atrodo, ten irgi eina į mus. Kažkaip nori nusimesti kažką irgi ant mūsų. Latvai, Estai nori nusimesti ant mūsų? Taip. Kažkaip stiprina per mus, kad jie mažiau kliūtų. Ha, kokie gudrus, taip, nes mes pirmas frontas einam, aišku, linija pirma. Gudruolėje neatsirado.
Anuliuojam viską dabar, Renata, pakviečiam visus šviesos karius dabar, visus šviesos karius, visus, visus, visus. Virš Lietuvos sukylam ir dabar kalam su kardais, duodam šitai magijai visai uždėtai, anuliuojam viską, sukapojam viską. Iš paviršiaus dabar informacija, kurią matai, šitą informaciją išardom, užsidėdė apsaugas didelė, savo tą krištolinį visą tinklą, 3, 2, 1. Duodam didelius smūgis, visi pasididinę turi būti, visi su apsaugom. Su kažkokie senolė atėjo, kažkokie su gražiais labai tokiais tautinis drabužiais, pakėjo dideli žmonės, žinokit, tą patį stoja į mūšį, kaip kariuomenė, kuris išsidėlioja, jie visi su šypsanom. Tai. Labai gerai. Nereikia mums šitos darbus, nenoriu. Nepriemam, anuliuojam. Anuliuojam, nesutinkam. Šaunuodarin. Labai gerai. Gerai, mėloji. Nu ką, padėkojam visiems senoliams, padėkojam druidams, padėkojam saugotojams, padėkojam visiems pagonėms švariems, visiems tie, kurie eina į šviesą ir iš kosminės būtybės, už šviesą tik tai eina. Visiems, visiems dėkojam. Uždedam dabar apsaugą, apsauginius skūdus visus. Jie mums irgi dėkoja. Nu, mes irgi darbuojamės. Mes kartu bendrai vienom kumštimės jėga. Taip, o tu, Renata, nusiemi dabar visą informaciją, viską, ką matė, ką skaitėjai, uždarėjai visas erdvės, uždarai, grįžti čia ir dabar, pailsėjusi, atsiregeneravusi, pilna energijos, 3, disconnecting, 2, grįžti į savo fizinį kūną. Vienas.